Radiocentro video. Karolina mus atakavo žinute, iš tikrųjų, ir prašė, na, prašė mūsų, manęs ir Giedrės, Giedrės ir manęs, sugalvoti kažkokią staigmenėlę. Ir aš pagalvojau, kad geriausia staigmena jai būtų tiesiog Darjušo Lavrinovičiaus sveikinimas Karolinai, gimtadienio proga. Vat ką nors gražaus palinkėk, kreipkis į Karoliną, manęs lyg čia nebūtų. Aš vat nuimu foną, pasveikin Karoliną su gimtadieniu, nežinau kuriuo, kelintu. Ką, tikimės, kad jauna merga, tai kaip jaunai palinkėsiu. Nu taip. Ką, svarbiausia noriu palinkėti, aišku, sveikatą, todėl kad anksčiau, kaip rašydavom palinkėjimus visą laiką, sveikatą būdavo paskutiniai vietai. Dabar jinai jau atsistoja į pirmą vietą. Sveikatos, laimės, meilės ir sėkmės gyvenime. Ir jeigu sėkmė lydės visą gyvenimą ir visko bus. Linkim gerų gimtadienių ir Karolinai. Karolinai. Labai gerai, viskas labai taip. Gerai. Įsijunk gerą nuotaiką. Radio Centras.